treneriui 83-84, Dzūkija patyrė pralaimėjimą. Koks tas komentaras apie susitikimą? Pirmiausia, noriu pasveikinti Šiaulius pergalę. O apie žaidimą, tai manau, per daug darėm baudų, kur 2+1, gavom man greit, aš ten nežiūriu į galą, aišku, galėtin, reikia normalų pasą paduoti, greitesnį ir atsideng šiek tiek porą metrų prie kamalių. Arčiau, bet šiaip apie patį žaidimą, tai mes šiek tiek aiškiai, matėsi, gal trūko tų jėgų ir tos rotacijos gal didesnės. Nei yra pašiaulius, bet pagrindė greitas polimas mūsų jau ir pradėjo akcentuoti galia rungtynių, kad 5 numeriai neito ant krepšio, nes mūsų apibėga. Automatiškai žaidžia viens ant vieno ir mes daug gavom tokių lengvų taškų, pigių taškų. Jeigu mes būtumėm sugrįžę greičiau, tų taškų nebūtų, rezultatas būtų kitoks. Šiandien, aišku, jūsų neita atsakomybė neslėgia, vis tiek iš aštuntos vietos aukštyn nekilsi, tie metimai, tritaškiai, ilgą laiką buvo ir 50% pataikymas, toks na, žaidimas atsipūtus atrodė ir viskas sekėsi. Aš nežinau, ar atsipūtus, mes žaidžiam taip, kaip mums priešininkas leidžia žaisti, jeigu priešininkas leidžia žaisti, pas mus viskas gerai gaunas, aišku, pataikymas. Dadeda. Nu, šiaip aš nežinau, kaip gali būti mums nesvarbu. Nu, aišku, dėl vietos nesvarbu, bet yra... Psichologiškai galbūt labiau. Psichologiškai, aišku, prieš play-off. Šiaip pergalė maloniau turbūt negu pralaimėjimas, aš niekada nesuprantu. Kaip kam gali būti nesvarbu? Tai nevažiuojam žaisti. Tada, aišku, bus nesvarbu. Tai treneris su pergalė išties nuostabus spektaklis. Komentaras jūs koks? Sugrįžimas. Komentaras toks, jeigu jau tokį gavau pagirimą, kad čia spektaklis, dar kažkas, tai krepšinį visą laiką sakiau, kad mes žaidžiam krepšinį dėl žiūrovų. Žiūrovai dabar patenkinti, nors dėjau po pirmų dviejų kelinukų keiksmažodžius. Tai nu, toks gyvenimas, toks žaidimas, plius minus, tai daugiausiai emocijų suteikia. Taip, kad čia tyčia nedarė, bet džiaugiuos, kad vyrai kažkaip surado tų jėgų, to kovingumo ir galų gale pasireiškė tas mūsų žaidėjų sugrįžimas, kas išėjo, šiek tiek padarė, gal kiti netaip įpratė daugiau žaist, bet vis tiek ir tas naujas Lee ir Jonas, aišku, padarė ir Z, ir Nemo, tai viskas natūralu. Galų gale atvažiavo va vienas žmogus, kurio senai laukiau, tai galų gale ir išlošėm, nes jis pergalės talismanas, tai čia vienas toks yra. Pirmas kėlinys toks labai nevykęs atrodo Šiauliams, toks galbūt startinis jaudulys, atsakomybė prieš rungtynes, kad žinai, kad žodbūt reikia laimėti. Čia, aš nežinau, čia turėtų ir treneriai truputį kitaip elgtis, todėl kad ta tokia emocija iš tikrųjų reikia laimėti ir ta emocija nėra pas mus tokia jau ten, sakysim, pagyvenę profesionalai, kurie iš vis nekreiptų dėmesio, nebūtų tie nervai. Ir aš pamačiau, kad iš pradžių ten tokios labai tokios keistos klaidos visai, tai sakau, kaip kalbėjom, ką darėm, kas čia dabar vyksta. Tai jie tokie truputį įtampo vyravo. Galbūt treneriui reikėtų būti laisvesniam ir žinant tą tokią įtampą, tai duoti, kaip vadinasi čia, yra toks žodis, nėra. Nu, kad forų duoti, žodžiu, varžovom liktai užleisti iniciatyvą, o paskui diktuoti sąlygas. Tai čia taip pat galbūt reikėtų kitokius žaidėjus leisti. Tie, kurie nieko nesitikė, tie labai džiaugsis, kad išeina ir nebus tos tokios įtampos. Nežinau, čia taip tam samprotauju. Mes dabar po varžybų čia kalbėjom su draugais, kad jūs dvi varžybas išėlės pirmavote 15 taškų, dalėskim su Utena ir mes kažkaip prarandam tą iniciatyvą ir paskui sunku trečiam, ketvirtam kelny, jei tau nebe taip jau sekasi. Surastų jėgų susikauti lygiai, kad sustabdyti. Daug geriau, kai tokia emocija, kada tu pralošinėjai, paskui eini į priekį, na, ten truputį sustabdė, bet liko tie 7-8 taškai. Ir kiekvienas įmetimas duoda jiems tokias teigiamas emocijas. O varžovom, kai tik vis taip apmaudu, o vienas į kitą rankom rodo. Galbūt taip, bet čia taip toks pamąstymas, čia negali taip daryti. Elmoras grįžo po traumos, bet Bradis taip pat, Jonas 22 taškai. Rezultatyviausias komandoje, kaip jums jo tas sugrįžimas?
jis galbūt norėjo būti toks kaip Ly Savonas, kada pirmas rungtynės žaidė ir 30 taškų pelnės. Dabar jam irgi po tokios pertraukos, vadinasi, čia kaip pirmas varžybos. Jis labai energingai nusiteikęs buvo, tengi kojos, viskas, visas kūnas veikas, įskyrus ranka. Tai jis ir dirbo, mačiau, ir tam fizinio rengimo treneriai pagarba, kaip sakant, kad jie ir bėgioja, ir nemo, jokio ten to tokio nuovargio, ar sakysim, nėra. Tai mačiau tą spinduliuojančią tokią energiją, tikėjosi gerai, kad gerai sužais, bet nu, jisai ir sužaidė, bet norėtis iš kitų gerų žinių. Šiandien atrodo tritaškių praktiškai nereikėjo, norint laimėti tik tris pataikyti iš 18. Aš taip nenorėjau, bet taip gavosi, kad va žmonės, kada jaudinasi, kada tokia įtampa, kada truputį pyktis. Galų gale tas pyktis atsiranda, kada varžovai. Taip dabar va, treneris sako, kas čia mums yra? Kas tik pas mus atvažiuoja, visi pataiko tą tritiškus. Ar mes ką nedarom? O susiruošėm taip, pasikeisim, visą laikį išeisim prieš Lukauskį, tai gaunam ten tris pražangas jau ne, tokio... Na, aš galvoju, kad trūksta tos patirties gyvenimiškos tokios. Nu, nereikia prilys prie jo ten, kad mestų tris pražangas. O jeigu tik toliau, tai gaunam tritaškį. Nu, jie tokie atvažiuoja, jie turi vieną tą didžiulį žmogų ir jiem reikia pataikyti, norint laimėti. Tai reikia būti pasiruošus. Tai pagarba varžovom, vis tiek jie tikrai gerai pataikė ir čia nereikia skūsti. Ten Ranitovičius per pirmus du kelnius 4-4. Nu, pažiūrėtume kitas varžybas, kažin ar tai buvo, bet tai reikia gerbti ir ieškoti išeities, o ne nesiskūsti.